Sveiki, čia mūsų atostogų kelionė į Turkiją, į Marmarį, į Haliči viešbutį 3 žvaigždutės rugsėjo 18-25 dienomis. Skridome iš Vilniaus į Bodrumą, iš Bodrumo vadinamas transferis pervežė į Marmarį. Pervežimas užtruko daugiau kaip 2 valandas. Čia prieiname kelionių agentūrą Agora, iš kurios pirkome kelionę į Rodos salą, į Graikiją, ir mums kelionė kainavo 55 € vienam. Į abi pusės. Apie kelionę į Rodos salą kitame filme. Labai patogi mūsų viešbučio Haliči lokacija. Išėjus apie 200 metrų palei upelį, iškart mes patenkame į centrinę miesto dalį su užrašu Marmaris. O čia tas matosi upelis. Kaip tik važiuoja maršrutinis taksi į Čilemerą. Galima nuvažiuoti už 1 eurą. O čia yra bendras pliažas, kuriuo mūsų viešbutis galėjo naudotis, bet mes kažkodėl nelabai norim degintis. Per visą Marmarį tęsiasi tokia promenada, pėsčiųjų alėja, su palmėmis nuo pačio Marmario iki Ičmelero. Jos ilgis apie 14 km. Kas mėgsta, gali eiti pasivaikščioti pėstute, kas su dviračiu, kas šiaip su kokiu transporto priemonė. Sprendėme patikrinti vandens temperatūrą. Į bridus jokio apsipratinimo nereikia daryti, yra vanduo šiltas. Kažkur, kai žiūrėjau interneto platybėse, parašyta, kad 26 laipsniai. Kažkas tokio jaučiasi. Nėra toksai, kaip kad Alanijoje buvom, kad įlipai kaip į kokį pašildytą puodą. Bet vanduo malonus. Taip, truputėlis apie Marmarį. Marmario regionas įsikūręs Turkijos pietvakariuose, Viduržemio ir Egėjo jūrų sankirtoje. Marmario regionas garsėja ir kaip būrinių ir motorinių jachtų žiemojimo vieta. Į Marmario uostą atplaukia didžiuliai kruiziniai laivai, o reguliarių keltų galima greitai ir patogiai pasiekti Rodos salą, apie ką aš minėjau, kur nusipirkome bilietą iš kelionių agentūros Agora. Regionui būdingas viduržemiškas klimatas su kaitria ir ilga vasara bei lietinga ir vėsia žiema. Liepą ir rugpjūtį temperatūra gali pašokti net iki 42 laipsnių karščio. Pats maloniausias metas atostogoms Marmaryje rugsėjo ir spalio mėnesiai. Mūsų laikotarpiu temperatūra nekrito žemiau 30 dieną. Vakare jau būdavo apie 20, bet karščio užteko. Šiaip Marmaris yra svarbus šalies uostas ir turizmo centras. Keletą dešimtmečių atgal Marmaris buvo niekuo nesiskiriantis žvejybinis miestelis, tačiau laikui bėgant paverstas moderniu kurortu. Marmaris išsiskiria iš kitų Turkijos kurortų moderniausią infrastruktūrą. Marmaryje nuolat gyvena apie 18 000 gyventojų, tuo tarpu sezono metu šis skaičius išauga 20 kartų ir siekia apie 400 000. Nerimstaptis Marmaris yra puikia vieta aktyvaus poilsio mėgėjams, ekskursijos, įvairios sporto šakos, prekybos centrai, miesto turgus, daugybė diskotekų ir barų. Įlanka, kurios pakrantėje įsikūręs miestas, nuo srovių apsaugo 2 salelės, kas sukuria idealias sąlygas buriavimui ar pasivažinėjimui vandens slėdimis. Šiaip istorija Marmario yra labai menka. Miesto įkūrimo data nėra žinoma. 6 amžiuje prieš mūsų erą miestas minimas kaip Karijos miestas Fiskas.
helenistiniu laikotarpiu miestą užėmė Aleksandras Makedonietis. 15 amžiuje Marmarį užėmė Osmanų imperija. O 1522 metais Suleimanas I atstatė pilį ir iš jos rengė žygį į Rodos salą, kurioje buvo įsitvirtinę kryžiuočiai. Pagal gidų pasakojimus Marmaris reiškia nubausti architektą. Kadangi pagal jų pasakojimą Suleimanui nepatiko pilies projektas ir jos išvaizda, jis įsakė nubausti šios pilies architektą, nuo kurio ir kilo miesto pavadinimas – Marmaris. Bet verčiant iš graikų kalbos, Marmaris reiškia marmurinis, švytintis. Pilies muziejuje yra nemažai surinktos istorinės medžiagos. Tai statulėlės, indai, darbo priemonės, monetos, amforos, kuriuose buvo gabenamas vynas. Matosi, kad jos ištrauktos iš jūros dugno, nes kai kurios apaugusios net kriauklėmis koralais. Įėjimas į pilį vienam kainuoja 6 eurai. Šiaip vieną kartą apsilankyti verta, bet kažkokio didelio įspūdžio jinai nepadaro. Va čia matosi amforos ištrauktos greičiausiai iš nuskendusių laivų, iš jūros dugno, kaip ir minėjau, su paaugusiomis kriauklėmis, koralais, kuriuose buvo gabenamas vynas. Na, o pasidaryti įspūdingą nuotrauką, arba taip vadinamą selfie, su gamtos vaizdais, jūros, pilies, su turkiškais akcentais, su palmėmis, vieta, manau, labai tinkama. Vakarų valstybėms pradėjus taikyti sankcijas Rusijos milijardieriams ir areštuoti jų turtą užsienyje, daugelis suskubo evakuoti savo jachtas į šalis, kurios iki šiol nuo sankcijų susilaikė. Tai yra Turkija, Jungtiniai Arabų Emiratai ir Maldyvai buvo taip pat palankiausios kryptys. Čia vaizdas iš restorano Panorama, kuris randasi šalia pilies, lipant siaurais laiptukais į viršų. Atėjome į miesto centrinę aikštę, kur yra įrengti šokantis fontanai. Jų šou prasideda 9 ir 10 valandą vakare, trunka apie 15 minučių, žmonių susirenka gausybė. Vėliau video šį grožį jūs pamatysite.
Grįždami nuo fontanų pamatėme labai įdomią kalvą apaugusią kaktusais. O čia netoli mūsų viešbučio, šalia centrinės promenados, yra tokia vieta įrengta japoniškų stilių, bet kažkodėl vanduo nepajungtas, sniegas neveikia, šiaip manau, kad veikiant turėtų būti gražu. Taigi sulaukėme vakaro ir einame žiūrėti fontanų šou. Praeinant, aišku, dirba visokie kioskeliai, ledų kioskai, siūlo savo lukumus, saldumynus, ištisai kviečia užeiti. Kaip aš sakau, aš tiek draugų neturėjau Lietuvoje, kiek aš turiu Turkijoje. Visi frendai, visi tavariščiai. Einant pakrantę, savo paslaugas siūlo piratų kapitonai į savo piratiškus laivus, kad paplaukyti ir pamatyti šou. Už atitinkamą kainą, aišku. Čia yra paminklas Mustafa Kemaliui Atatürkui, vadinamam turkų tėvui, kuris pakeitė visą Turkijos reformą ir įkūrė Turkijos Respubliką. Nuo 1925 metų uždraudė šariato teismą, daug patystę, daug teisių suteikė moterims ir tapo Turkijos prezidentu. Čia viena iš populiarių Turkijoje LC Waikiki prekybos centrų, kuriuose prekiaujama rūbais, avalynė. Gausi. Viešbutis Haliči 3 žvaigždutės renovuotas 2019 metais. Gana švarus. Yra tvarkomas kiekvieną dieną kambariai. Beje, jų yra 174. Kambario dydis apie 18 kvadratų. Teritorija gana nemaža, yra 2 baseinai dideli ir vienas mažesnis vaikams.
lauke yra baras, kuris dirba nuo 10 ryto iki 23 vakaro. Ten taip pat nuo 2 valandos dienos yra gaminamas toks vadinamas aperityvas. Kepamas hamburgio bandelės, hamburgeriai ir picos. Tai ten galima sėdėti, ilsėtis, relaksuotis. Vienas tokių to baro privalumų, kad čia alkoholis yra visai ne vietinės reikšmės. Čia yra toks pat kaip prekybos centruose. Degtinė, viskis, džinas, vynas 3 rūšių, baltas, raudonas, rožinis. Barmenai visada gerai nusiteikę, visada šypsosi, visada maloniai aptarnauja, niekada neatsako tau nors piktai. Čia pro mūsų balkono langą vakare, po vakarienės. Kaip atrodo stalai užsėsti žmonių, kurie nori dar pratęsti vakarą. Taigi, mūsų kambarys. 243, nors randasi 3 aukšte. Yra liftas, bet labai ankštas ir dažnai tekdavo lipti laiptais. Yra dvigulė lova su paminkštinimu, bet nėra pagalvių normalių. Davė 2 mažytės pagalvės, ant kurių buvo labai nepatogu miegoti. Ir spinta yra didelis veidrodis, yra televizorius, aišku. Yra kambarį kondicionierius, šaldo, bet kadangi karšta, nelabai norėjom šaldytis. Yra šaldytuvas. Taip pat išėjimas į balkoną, iš kurio matosi labai neblogas, sakyčiau, gana geras vaizdas. Netgi su vaizdu į jūrą. Matosi baseinai, jūra, baras, šiaip didelė teritorija. Palyginus kaip 3 žvaigždučių viešbučio. Nedidelis balkonas. Toliau kriauklė su gana daug vietos pasidėti staleliu, veidrodis. Aišku, džiovintuvas, nors birbė labai negražiai. Geras dušas, geras vandens spaudimas, šiltas, šaltas vanduo. Yra muilai iš tų sanitaizerių vadinamų. Viskas gerai, čia su to dušu niekas nebėgo, niekur neprabėgo. Sekančią dieną išėjome pasivaikščioti link vadinamosios marinos, link uosto, iki pačio galo. Taip, einant ten pasigrožėjom gražiais vaizdais, statulomis, fotkėmis, laivais ir šiaip gražia gamta. Taigi, pasimėgaukite.
kadangi randamės Turkijoje, girdėjome apie tokį prekybos centrą Blueport. Taigi vieną dieną susiruošėm iki jo eiti. Eiti nuo mūsų viešbučio gana tolokai, buvo labai karšta. Šiaip antrą kartą tikrai neeičiau, nes ten iš tikrųjų nieko tokio nėra. Ten seni brendai, nieko mes nenusipirkom, šiaip tik tais graži reklama. Grįžtant iš kelionės į Rodos salą, apie kurią bus filmas sekantis, per autobusiuko langą pamačiau Migrosą ir 3 žmogeliukus grojančius, muzikantų statulą, kurią nutarėm aplankyti sekančią dieną. Kadangi apie šią kompoziciją buvo sakiusi mano žmonos draugė, kad ją būtina pamatyti. Taigi ir atlikom savo įsipareigojimą. O po to patraukėme link Migroso 2M. Bet deja, nieko ypatingo ten irgi neradome, taigi kažkas su Turkija darosi ne taip. Tai visas pasakojimas apie kelionę į Marmarį šių metų rugsėjo mėnesį. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.